DSP Plus darbo saugos priemonių prekyba, dirbame visoje Lietuvoje, įmonė jau 15 metų. Pagrinde prekiaujame darbo drabužiais, darbo batais, pirštinėmis, bet taip pat darome logotipus, saugos ženklus ir įvairius seminarus, konferencijas darbų saugos organizuojame visoje Lietuvoje savo klientams nemokamai. Prieš 10 metų mano mama atsisėdo neįgaliojo vežimėlį, būtent dėl gydytojų klaidų, dėl klubo operacijos elementarios, kai koja buvo sutrumpinta ir jis sėdėjo neįgaliajam vežimėlyje. Mačiau, kokie yra trūkumai Biržų mieste, ypač valstybinėse įstaigose, kur policijos komisariate, antrame aukšte pasų poskyris, kai policininkai su tėveliu nešė mamą su vežimėliu, kad pasidaryti pasą. Taip, suprantu, kad laikai keičiasi, dabar neįgaliesiems atvažiuoja į namus pasą, jeigu reikia pakeisti ir nuotrauką padaryti. Dauguma parduotuvių neturėjo užvažiavimų ir tos įstaigos. Būtent susidūrimas su įvairiausiam tom problemom, galbūt augimas jau pačios versle prieš 5 metus pastumėjo mane daryti kažkokius kilnius darbus, jau kažko kito ir sugalvojau priimti žmogų su negalia. Tai 2-3 metus aš ieškojau, žmogaus neradau. Tai tik paskui, kai mes susidraugavom su Valakupių reabilitacijos centru, jie turėjo įvairiausių jaunimo įdarbinimo projektų, tai jie pasiūlė kandidatą, tai galima sakyti iš vieno mes taip ir priėmėme tą žmogų. Tai Donatą priėmėme praktiškai iš vieno ir pirmo pokalbio, kuris įvyko pusę dienos, vyko mūsų biure, mums įvyko atsiuntė Valakupiai, mes iš pradžių galbūt dar telefonu susitarėm ir būtent pusę dienos jisai bendravo, kalbėjo su mumis, mes apšnekėjom visas darbo sąlygas. Tai po mokyklos baigimo aš įstojau studijavau keletą metų, po studijų dirbau keliuose skirtingose darbuose, bet vienas iš tų darbų man iš esmės labai nepatiko, tai tiesiog teko keisti darbą. Vėliau man pablogėjo kojos ir kai pablogėjo su kojom, aš atsidūriau Valakupių reabilitacijos centre, kuriame praėjau šiokią tokią programą, kuri ruošia būtent marketingui. Ir po viso to jie man pasiūlė atsiųsti CV į DSP Plus. Ir atsiuntus CV, aš sėkmingai įsidarbinau čia ir dirbu čia jau beveik 3 metus. Atėjau interviu, pasišnekėjome su direktore, aš papasakojau jai savo prieš tai buvusius darbo pokalbius, vienas iš jų buvo banke. Ir bankas kaip ir būtų mane įdarbinęs, bet neįdarbino dėl to, kad aš sėdėjau vežime ir jų kaip ir priežastis buvo ta, kad dėl gaisro atveju aš negalėčiau evakuotis iš darbo vietos. Ir būtent dėl to aš buvau neįdarbintas, manęs neįdarbino. Ir galų gale po viso interviu su direktore mes supratom, kad tinka mūsų kaip ir, viskas mums tinka abiem ir pradėjau dirbti maždaug po kokio mėnesio laiko po interviu. Ką jis galės daryti? Jo buvo biuro vadybininko pareigos, mes sprendėm kartu dirbdami, augdami visi su komanda. Ar jis ten gali prie užklausų internetinių atsakinėti, asistuoti vadybininkam, daryti vertimus, sertifikatus, nes mes kaip prekiaujam darbo saugos priemonėmis, mums reikia daug sertifikatų, deklaracijų, visokių vertimų. Tai jo tos funkcijos užsipildė. O taip jau sutapo, kad per tos 2,5 metų, kol dirba pas mus, dabar jis yra rinkodaros specialistas, perėmė marketingo specialistas pagrindinės funkcijos, svetainės, Facebooko postai, tvarkymas, straipsnių leidimas ir taip toliau. Pradėjau dirbti, viskas buvo tvarkoje, kolektyvas priėmė mane pakankamai normaliai, nereagavo kaip kažkokį tai keistą išsigimusį žmogų su negale ir nepriėmė kaip nepilno proto. Tai kažkaip viskas tvarkoje buvo, gal iš pradžių jiems ir buvo šiek tiek keista, bet aš to nepastebėjau, tai man buvo viskas labai natūraliai ir tvarkingai. Tai manau, kad pati pradžia
buvo irgi tikrai labai gera, nes jis pats kaip žmogus yra labai komunikabilus, galbūt komandai buvo truputėlį tų iššūkių, nes irgi nežinojo, nes daug kas pagalvoja, kad žmogus su negalia tikrai neslėpkim, pagalvoja, kad galbūt ten ir dar kažkokių blogybių, kad jis ten visiškai nesukalbamas ir taip toliau, bet yra normalų žmonės, taip galbūt turi tą lygą ar ten judėjimo ten problemą ar dar kažko, visokių yra tų negalių, bet tikrai man atrodo, kad jis ir pats ir greitai, ir gražiai labai įsivažiavo į darbo pobūdį. Šiuo metu iš tikrųjų darbuojuosi savarankiškai ir nereikia man jokios kažkokios papildomos pagalbos. Direktorė siūlė būtent darbo vietą pritaikyti taip, kad man būtų kuo patogiau, bet viskas buvo iš tikrųjų pakankamai patogu ir judėti su vežimu, po ofisą yra patogiau negu sėsti iš vežimo, persėsti ir taip toliau. Priėmus Donatą į darbą, taip mes pasirašėme sutartį su užimtumo tarnyba, mes gauname atlyginimo paramą, tačiau kaip maža įmonė, kaip verslas, kuris nuomojame biurą, mes iš valstybės dėja negavome jokių paramų įsigijimui būtent turėklo ar kažkokių kitų patobulinimų. Tačiau taip, atlyginimo parama yra didžiulė pagalba smulkiems, mažiems verslams, tiek pat ir didesniems, kad žmonės labiau priimtų žmonės su negalia. Mes įdarbinome žmogų su negalia, taip, tai buvo gal kolegom ir iššūkis, bet labai greit jie priėmė tą žmogų, nes iš pradžių nežinojo, kaip elgtis su juo. Bet manau, kad viskas yra gerai ir visiems kaip tik yra didžiulė motyvacija turėti tokį kolegą ir būti kitokiais žmonėmis. Na, šiuo metu iš tikrųjų esu tokioje darbo vietoje, kur man patinka būti ir kol kas ruošiuosi tęsti darbą čia ir tiesiog tobulėti ir žiūrėti, į ką dar galiu išaugti toliau. Tie ryšiai nebenutrūko ir aš tikrai noriu dar vieną žmogų įdarbinti su negalia, galbūt tai sąskaitų žmogus dar kažko ateityje tikrai kreipsiuosi valakupius, nes man labai geras su jais dirbti. Palinkėjimas kitiems darbdaviams, tikrai drąsiai priimkite žmonės su negalia, tai ir komanda sušildo ir sustiprina ir visuomenę turime pagaliau keistis į gerą.